Labas, labas rytas, o Jėzau, kokia susivėlus, nesuprantu, kas čia antra diena po akim raudona, tai nelabai žinau, kas čia, man šiaip yra sloga atsiradus, pensi, tai gal čia dėl to, bet šiandien yra 23-ojo, o jūs matysite tikriausiai šį vlogmą 24 ryte. Tai kadangi šiandien 23, rytoj yra jau kūčias, aš plus šiandien vakare dirbsiu ir rytoj ryte dirbsiu. Tai mano laikas yra labai limituotas, tai reiškia, kad šiandien aš turiu susitvarkyti namus. Nes rytoj šiandien padirbsiu, faktas vakare grįžus po darbo nesitvarkysiu, o tada rytoj ryte vėl dirbsiu. Ir tada jau grįžus rytoj, tik tai jisai reikės maistą ruošti ir sės prie stalo vakarieniai. Tai va, tai šiandien tvarkysimės namus. Ir dar žinau, kad pamiršau kelis produktus ir turbūt prieš einant į darbą teks susukti dar į parduotuvę dar kartą. Nes tai lašišai, kur aš rodžiau vakar, kad gaminsiu lašišą rytojui, tai tenais dar reikia citrinos, kurios aš pamiršau nusipirkti. Ir pamiršau nusipirkti desertų kažką. Matėte, aš iš Lenkų parduotuvės pirkau tos didelius vaflius, tai mes jų taip ir nepanaudojame visiškai. Tai galvoju kažkokį pertipimą dar tos vaflius, tiesiog bus toks kaip užkandis desertinis. Nes galvoju, jeigu mes sunaudosim, tai aš būčiau kokį, nežinau, tortuką darus, cheesecake'ą kažkokį darus, bet kadangi aš tų neišnaudojau, tai manau bus proga kažkokį pertipimą skanų padaryti ir sunaudoti tos vafliukus. Tai va, tai reikės užbėgti dar į parduotuvę, bet čia prieš darbą, tai aš jums turbūt nenufilmuosiu, nes varysiu į darbą. Tai realiai pagrindė tvarkytis namus. Susilankstyti išskalbtus drabužius, susidėti į spintas, berniukai turi savo kambarį išsivalyti, nes turėtų tvarka išsilaikyti iki sekmadienio, bet jie sekmadienį susitvarkė, bet bardakas yra žiūrus vėl jų kambarį. Žinau, kai atidarinėja advento kalendorių, papiriukai visur primėtyti, neišmesti. Tai, sakiau, šiandien negausiu jokių kompiuterinių žaidimų to, ko nesusitvarkys kambaryje. Tai va, ir žodžiu, einam dabar pusryčiauti, aš matot įsisukus, bet eisiu vėliau nusipraus, nes jis tiek į darbą šiandieną, tai gražiai mano vanagučiai atrodo, šviečia gražiai. Susitvarkius, tai va. Tai tokia mūsų bus 23 gruodžio diena. Tvarkymasis. Nes, nu, realiai, kai pagalvoju, aš dirbsiu šiandien vakare, rytoj ryte, tada jau kūčios, o tada 25 dieną kalėdos atvažiuoja mano draugė į svečius. Aišku, ten ryte atsikėlus bus galima prasisiurbti greitai, prasivalyti, bet vis tiek kažkaip tais nesinorės ten valyti šveistas vonę ar kažką, tais tai geriau šiandien pasidarysiu šanksto. Na, what? Why are you always drawing? Pardon, I see that. What? Wow, chocolate? It's chocolate. Nice. Can I open it out? Mm-hmm. The chocolate. Make reindeer food. Oh. We need to make reindeer food today. Open it. After breakfast. Carrots, yeah? Then this one. No, it's open already. It's only this and this left. Let's open this one. Yeah. Let's do Christmas. And then here, Christmas time. And here, Christmas time. Raudonas, kol skražus į pakamus raudonas. Balancing body cream. Oh. Wow. Čia turbūt kaip body lotion kažkas tokio būtų. Na, fainai. Nu kągi, pusryčiai jau pavalgyti ir jaučiu varau pirmą į dušą nusiprausti, nes reikia galvą jau plauti, tai norėtųsi iki darbo. Aš nemėgstu labai džiavintuvų naudoti, tai leidžiu plaukams natūraliai išdžiūti. Tai va, tai nusiprausiu pirmą, kad iki darbo išėjimo išdžiūtų plaukai. Kol valgiau pusryčius,
pasižiūrėjau kalakuto marinavimo receptą, tai dar reikės dasirašyti į shopping sąrašą, apsipirkimo sąrašą, ko dar reikia dasipirkti. Tai gerai, kad Anglijoje 24 dieną dar vis parduotuvės veikia. Tai jeigu dar kažko pritrūks, nu, tai dar rytoj po darbo galėsiu nubėgti. Bet čia tai būna, perki, ir tada pasižiūrė, kad, o, pamiršai kažką ir vėl reikia vėl į tai parduotuvę. Tai va, tai reikia nepamiršti citrinos lašišai ir tada kalakutui marinavimo visokių ingredientų ir panašiai. Tai va, tai dabar einu nusiprausiu ir tada reikės pradėti va, visą šitą bardaką tvarkytis, kaip sakiau, drabužius susidėti, išskalbtus. Ir žodžiu, tvarkytis, šopintis. Tokios tos kalėdos, ane? Tai va, tai lėkiu praustis. Žodžiu, sakiau, tvarkysios, bet vietoj to turiu gerą breakdowną dabar. Žodžiu, nespėjo nieko ir atrodo pavargau. Vis realiai, viena ir apsipirkti, viena ir susitvarkyti, vyras dirba visom dienom. Bet tikrai, kad rytoj turės išeiginę. Trišis ką tik perkanto lemputės nebedega. Vaikai susitvarkė savo kambarį, dabar nešioja pagalvis vėl kambarį, vėl bardaką daro. Žinau, jaučiu vietoj tvarkymuose einu įsijungti meditaciją YouTube ir biškį pamedituot. Nu kągi, nelabai ką aš ir nufilmavau, šiek tiek minimaliai apsitvarkiau ir viskas ir lekiu į darbą. Dar pavydžiuosiu tave, biškitai, greitai pavydžiuosiu tave, greitai užbėgsiu į parduotuvę, dar dasipirkti reikalingų produktų. Ir gaila, šitas turbūt vlogmas vienas iš trumpiausių turbūt bus tikrai. Bet taip gavosi, kad kaip gavosi. Kažkokios tai emocijos beržėsi per kraštus. Tai va, ir tai čia ir atsisveikinsiu su jumis ir susitiksime jau rytoj, ruošimės jau kūčiams rytoj. Tai labas, sveikinuos jau iš 24 dienos. Aš jau einu iš darbo namučio ir eisiu ruošti vakarienę kūčių vakarui. Be prasinešu butelį proseko, dovanų gavau darbe iš viršininkų, visi gavo, ta prasme, po butelį ir po dovanų kortelę, būtent mūsų kavinėje, kad su šeima ar šiaip ateiti pavalgyti, tai 20 svarų dovanų kortelę. Tai va, tai dabar varau namo ir pradėsiu ruoštis, beje, turbūt pastebėjote, kad 23 dienos vlogmo nebuvo, nes... Na, kaip jau supratote iš pat pradžių, kad 23 dieną nelabai ką ir nufilmavau, nes turėjau tokį biškį emocinį breakdowną, tai nusprendžiau, kad sujungsiu 23 ir 24 dieną kartu. Tai va, ir varam ruošti dabar kučiam. Dar kaip tik dabar pagalvojau, kad daug kas turbūt nustoja vlogus filmuoti šiandieną. 24 dieną aš galvoju, kad gal dar rytoj nufilmuosiu, kai vaikai išpakuoja dovanas ir panašiai. Tai va, tai tikriausiai ir rytojus, tai yra 25 dienos vlogą pamatysite 26 dieną. Bet tai 26 vis tiek skaitos antroji kalėdų diena. Tai manau, kad vis tiek bus įdama. Bet ja, šiandieną ir rytoj du paskutiniai vlogmai ir neatsisveikinu, tikrai toliau filmuosiu ir būsiu. Bet šiaip ta prasme keista, kad visas tas jau laukimas kalėdų kaip ir pabaiga. Tai va, tai bet filmamo dabar. Pradedam ruoštis, tai pirmiausia darau lašišą. Tai greitai parodysiu, kaip aš ją pasidarau. Tai susidėtų va į blėką, žinau kaip pavadinti, lašišą su folija ir tada reikės vis tiek folijos uždengti ir tada susidedu visus ingredientus, tai
paprika, citrina, saulėje džiovinti pomidorai ir alyvuogės. Nu, štai paruošta keliauti orkaitę, kol keps pasiruošiu salotas. Tai realiai tą patį kailį jūs turbūt visi burokų salotas, kopūstų salotas, kažkokių blynelių, bet 12 patiekalų aš nedarau, niekada nedarau, bet prie lašišos ir tokia bus mūsų vakarienė. Atrodo, tai žiūri gražiai ir žiūri iš tikrųjų skanu tiek šiltą valgyti, tiek šaltą skanu labai valgyti. Tai rekomenduoju pasidaryti ir jums. Nu va, kol lašišą kepa, pasiruošiau salotas ir silkutės. Ir dar manau, kad iškepsiu tokių kaip ir blynelių su silke. Irgi kažkada vienais metais dariau. Ir mano vyresnėlį labai patiko tie blyneliai. Tai jau čia dar turiu laiko, tai dar vat ir blynelių iškepsiu. Tai ir viskas. Ir mūsų tokios vat kūčios. Dar lašiša žinoma. Karštas vynas. Ir viskas. Nu va, kaip atrodo, kai jau iškepė. Atrodė kaip ir atrodė prieš tai, nieko nepasikeitė, tik lašišą kad iškepė. Tai va, ir viskas, ir sudėtų į lėkštes, dažniausiai vyras mėgsta su ryžiais valgyti. Aš, man užtenka ir su salotom, ir su visai šitais ingredientais. Ir viskas. Mūsų vakarienė jau paruošta, tai aš turbūt čia ir atsisveikinsiu su jumis ir susitiksime jau kalėdų rytą. Noriu palinkėti jums visiems šiltų, gražių, jaukių kūčių ir kalėdų su šeima. Tai va, ir susitiksime rytoj, skanių jums kūčių. Tiksliau, jūs matysite šį vlogmą rytoj jau per kalėdas, bet šiaip ar taip į ateitį irgi ir kalėdas, ir kūčios, ir nauji metai, kad būtų kuo geriausi visiems jiems. Tai va, iki!